lėšos. Šios lygos žvaigždės susikaus dėl štai šios taurės. Taigi ir Baltieji čia tradicija geras perėjimas. Na, krepšinio pagrindai panašu, kad išmokti, kaip bėgti į greitą polimą. Ir Andrius Steponaitis ir Ramunė Kumpienė nedegina minutės per traukėlės, panašu, kad pati komanda po truputį lipo iš dobės ir jeigu būtų dėjęs, man jau nebebūtų jokių šansų. Žvaigždžių dienos rungtynėse turbūt taip nebūna. Ačiū Vyteniui Jasikevičiaus, tolimas metimas. Ar tu žaidi per kūno kultūros pamoką su kasiokis, tu vis tiek nori laimėti. O čia tu atvykai pažaisti į Area Solutions Group Arena, kur na, tave stebi. Numeris 12, Panevėžio sporto centras, Gavija Galvanauskaitė, Kauno krepšinio mokykla Žalgiris, Ignas Štombergas. Ir čia Baltųjų. Ataka, štai taip, susižaidimo sakėme nedaug. Jau sako, kad nors pavardė Prekevičius. Baigti klausinėti apie tas pirmąjas, sako ar nesako. Tiek savo driblingo judesiais ir netgi metimų. Taip pat matome, Ignas Štombergas yra tarp dalyvių. Vėlgi, Saulius Štombergo atžala, o čia ir dėjimas rungtynėse. Pavyksta. Štai mes pamatysim per trečią kėlinį, uždėsim dar šiek tiek spaudimų. O čia ką tik vos nepamatėm gražiausio epizodo apskritai žvaigždžių dienose, Simonas Jankauskas. Meluoju, Aironas Žymantas, vos neįdėjo krepšį. Kiek taškų per trečią kėlinį surinksim? Žalgiriečiai, jam prisijungus prie komandos, per Marytas plauką, ten nelaimėjo apskritai čempionato. Štai taip, Ignas Štombergas gaidina mėlynų viltis, prieš tai buvo jo taškai. Nepavyko, Štombergas gerai kyla ir iš vietos na fizinės savybės. Žinant, kad ketvirtajame kelinyje už baltuosius žais Vilkas. Gal ne aš, gal kažkas kitas neuždarė durų. Bet dar kažkokį pirmį judesiuką yra paruošęs sirgaliams, kažkokias įtampos, susikaustimo, žaidžiamas sirgaliams savo ir gerai leidžiamas laikas, štai taip, kukta. Na dar kartelį tartot, patiko, bent jau man. Čia kažkoks snaiperių konkursas prasideda aikštelėje. Tai, ko nepavyko pademonstruoti snaiperiam, tą mums rodo. Iki 15 taškų mažėjo dabar. O čia kas? Maurimo Boruso gnyba tiesiog apverktina, sakyčiau. Pradėkime nuo to. Nesupratau, kas ten už ką komandą. Krepšinio mokykla, Jokūbas Žilvis. Kas tik su kamuoliu? Įdomus mečapas, ten Bancevičius, panašu, kad dirba gnyboje su Vilku. Jis nusileido varžovui. Ir čia prašau, Arminas Vilkas pradeda tiesėti savo pažadus. Dėjimas iš viršų. Vidmantas. Jo, prasveržimas po krepšiu ir du taškai. Gali kirti virš lanko Utemos miesto krepšinio perlas. Padėjo savo komandai. Kiek už tokį duotim dėjimą? Čia pakilėsiu. 9. Varžybinėse situacijoje galima duoti ir 10. Varžybinėse situacijoje 10. Štai taip, va čia yra ekspertiškas vertinimas, aš sutinku. Ten atrodo tik kaip ant sparnų pirmajame kelinyje. O kaip ant sparnų žaidžia ir Baltųjų komandos vienas iš lyderių. O Rusnių Kaitį pataikyti iš toli nepavyksta. O čia štai taip, jau dėjimas, kuris nepadarytų gėdos ir oro karaliaus konkursui. Po truputį darom įžangą į dėjimų konkursą. Ir paskutiniai akordai šiose rungtynėse. Štai toks. Juokas ar artėja? Artėja. Jokių čia peržiūrų nereikia, 3 taškai. Išlygintas, sakykim, rezultatas, 90-90. Sakykim taip, lygiom baigėsi rezultatas, bet taurė vis tiek kažkam atiduoti. Taurė jau Baltųjų rankose, o nuotraukas galite bent jau dalį jų rasti tikrai Moksleivių krepšinio lygos Facebook paskyroje.